jaudulio nebėra kažkaip, tai praėjo gal. Prisijaudinta jau buvo, gal. 2, 1. Au. Šiandien ryte atsikėlus tai buvo pasaka. Kaip iš karto praėjo visas jaudulys, kaip išaušo ta diena prieš tai labai buvo ir jaudulio, tai kiek žinau ir pas Karoliną ir pas mane, tai pagaliau atėjo tą akimirką. Ši diena ypatinga, manyčiau, mums abiems su Ernestu, nes 2016 rugsėjo 4 mes nusprendėm pradėti draugauti, paskui 24 jis man pasipiršo, irgi rugsėjo 4 ir šiandien tiesiog belieka tuoktis jau. Aš žadu visada gerbti ir branginti kiekvieną tavo savybę, palaikyti tave visuose tavo siekiuose, nuo pačių didžiausių svajonių iki paprastų kasdieninių tikslų. Ir būti šalia, kai tau to labiausiai reikės. Ir žinoma, reketuoti mus, kad gaučiau masažą. Po ilgos dienos. Nežinau, kad tai yra viena iš mūsų mažų, bet svarbių tradicijų. Esu neapsakomai laimingas, kad galėsiu tave vadinti savo žmoną. Myliu tave labiau nei galiu pasakyti ir negaliu sulaukti, kada galėsiu kartu su tavim kurti tolimesnę mūsų ateitį. Mes šiandien stovime čia kartu. Kai pradėjome šią kelionę, buvome dar labai jauni. Man buvo 17, tau buvo 22. Per tos metus mes kartu užaugome ir subrendome, pažinome vienas kitą ir supratome, kad norime visą gyvenimą praleisti drauge. Ačiū tau, kad prajuokini mane, kai būna liūdna, kad būni šalia, kai noriu paverkti ir kad džiaugiesi kartu su manimi, net jei tam ir nėra priežasties. Ačiū tau, kad pakenti mano kaprizus ir reikalavimus, kai būnu išbadėjusi. Abu žinom, kad išbadėjus aš tai yra visai kitas personažas, su kuriuo tikrai nelengva gyventi. Skelbiami vyrų ir žmonų. Tokiam, ta vaidybė sako. Nu ką? Nu, Karolina. Tai būkite visada kartu, žiūrėkit, gerbkit vienas kitą ir tau pasisekė, labai džiaugiuosi už jus tikrai. Ir tai va, tai laimės, meilės ir darbo. Taip, ir išgel. Jo, mes leidžiam. Aš irgi negeras, bet bent kažko.